Mėlyjei, šią gražią Liepos dieną sveikiname su jumis leidyklos Arpresa ir Reader's Digest vardu. Netrukus turėsite išskirtinę progą sužinoti, kas didžiajame žaidime 17 laimės įspūdingą pirmąjį specialųjį prizą, kurio vertė net 15 000 eurų. Šiandien pirmojo specialiojo prizo laimėtojo išaiškinimą stebi leidyklos Arpreso direktorius Ričardas Bernatavičius, didžiojo žaidimo komiteto pirmininkė Eglė Jančiauskė, UAB auditorių biuro atstovė Miglė Žigelytė ir informacinių technologijų specialistas Aurelijus Rožėnas. Visi nekantraujame sužinoti, kamgi atiteks šis puikus didžiojo žaidimo 17 pirmasis specialusis prizas. Tad pradėkime žaidimą ir sužinokime, kamgi šį kartą nusišypsos sėkmė ir kas džiaugsis laimėjimu. Sveikiname poną Joną Juškų iš Telšių. Jūs ką tik laimėjote pirmąjį specialųjį žaidimo prizą, puikų automobilį Hyundai i30, kurio vertė net 15 000 eurų. Jei pageidausite, prizą galėsite atsimti pinigais. 15 000 eurų bus pervesti į jūsų sąskaitą. Džiaugiamės kartu su jumis ir nuoširdžiai sveikiname. Štai ir sužinojome, kas laimėjo leidyklos Arpresa ir Reader's Digest įsteigtą nuostabų didžiojo žaidimo 17 pirmąjį specialųjį prizą. Su laimėtoju netrukus susisieks žaidimo organizatoriai ir susitars, kaip jam bus įteiktas prizas. Primenu, kad 2015 m. gruodžio 21 d. didžiojo žaidimo 17 finale bus išdalinta dar daugiau įspūdingų prizų, kurių vertė daugiau nei 60 000 eurų. Iki kitų malonių pasimatymų.